Sveiki, bičiuliai. Šiandien autoplius.lt apžvalgoje jums pasakojam apie vidutinio dydžio SUV turinti ispaniškų šaknų. Ir tiesą pasakius, to šaknis tokios gilios, kad automobilis net pavadintas Ispanijos šiaurės rytuose esančio miestelio garbei. O tas miestelis vadinasi Ateka. Na, mano įvardinta Ateka, tai aišku, yra SEAT gamintojo kūrinys. Šita SEAT Ateka, kurią šiandien apžvelgiam, yra pagaminta 2018 metais, po kapotu pats silpniausias gamoje 1,6 litro darbinio turi dizeliukas su 115 arklio galių, pavarų dėžė mechaninė, varantis ratai priekiniai, nors yra ir 4 varomų ratų pasirinkimas, o į aplinką išmetamos CO2 siekia 120 gramų vienam kilometrui. Tai yra pirmasis, kada nors SEAT gamintojo rinkai pasiūlytas SUV tipo automobilis. Ir aišku, pirmoji ir vienintelė SEAT Ateka karta. Šios kartos gamyba prasidėjo 2016 metais ir tęsiasi iki šiol, tiesa 2020 metais modelis buvo atnaujintas ir klientams jau siūlomas faceliftas. Įdomus faktas, automobilis sukurtas ir suprojektuotas Ispanijai, bet nuo konvejerio rieda Čekijoje. Automobilis yra saugus, nes 2016 metais atliktose Euro NCAP saugumo testuose jis gavo 5 saugumo žvaigždutės iš 5, o 2017 metais šis modelis tapo Lietuvos metų automobiliu. Variklių pasirinkimas su štai šiuo modeliu nėra labai platus, skirtinga galia turinčių variklių vos 7. Pats silpniausias, gal tiksliau sakysiu patys silpniausi, yra 2. 1,6 litro dizelis bei 1 litro darbinio tūrio turbininis benzinas. Abu turės po 115 arklio galių. Galingiausi taip pat 2, abu 2 litrų, abu su 190 arklio galių, tik vienas benzinas, kitas dizelis. Autoplius.lt portale tokių automobilių šiuo metu yra gan nemažai, tiek dizelinių, tiek benzininių. Kiek yra pasiskirstę pakankamai panašiai, bet jeigu ieško tokio modelio su visų varomų ratų pavara, tai paskubėkit, nes skelbimai vos keli. Turbūt būtų sunku ir paslėpti, kad čia šiek tiek pigesnė ir šiek tiek ekonomiškesnė Volkswagen Tiguan versija. Bet kokiu atveju pažiūrėjus į kėblą, man galbūt net SEAT Ateka atrodo šiek tiek sportiškiau. Čia turime SEAT šeimos žibintus, siauras groteles, kvadratinius rūko žibintus ir žinoma tikruosius džipus primenančią buferio apdailą. Automobilio ilgis 4,47 m, tai na, jis nėra ypatingai didelis, aukštis nuo žemės 19 cm, turint omeny, kad čia SUV tipo automobilis, tai na, pakankamai vidutiniškai tikrai nėra labai daug. Iš detalių man patinka, kad turim stogo bagažinės laikiklius, tai bus pravartų kelionėse, tamsintus langus, chromo apdailas aplink langus, tiesa, tos chromo apdailas kiek susilieja su baltu kėbulu, ir aišku, turim originalius 18 colių ratlankius. Na, o gale turim tą pačią džipus primenančią apdailą, parkavimo įtiklius, siaurus ir dailius žibintus ir tokį daiktą, kuris truputėlį atsikišęs, bet spoilerį jį pavadinti nelabai noris. Jeigu žiūrint į kėbulą, atrodė, kad čia truputėlį ekonomiškesnis Tiguanas, tai viduje yra panašiai. Tiesą pasakius, čia turim Excellence pavadinimo turinčią komplektaciją, kuri, na, turi šiek tiek apdailų ir turi šiek tiek geresnę komplektaciją. Tai šiuo atveju turim keletą chromo vaidų įvairiose vietose, blizgę juodą plasmasę, turim tamsų salono kombinuotą su tamsiom lubom, kas suteikia dar jaukumo, plus tamsus interjeras ir raudonas salono apšvietimas atrodo iš tikrųjų labai gerai ir iš tikrųjų suteikia jaukumą. Bet mes kaip visada turim pasižiūrėti į medžiagų kokybę. Nu gerai, čia tai tokios kietokos plasmasės, truputėlį galima įspausti. Ten, kur dedu alkūnės, truputėlį minkščiau, bet tikrai neypatingai minkšta. Čia situacija geresnė, bet neideali. Nu, čia aišku visur yra betonas. Pabandykim truputėlį patraškint, surinkimo kokybė gera. Ir dar truputėlį noriu pasidžiaugti, kad automobilis nuvažiavęs 170 tūkstančių kilometrų beveik. O iš tikrųjų salonas išlaikytas pakankamai gerai. Tai arba jos sunkiai nusitrina, arba buvęs savininkas buvo tikras šaunuolis. Žiūrint į sėdynės, aišku, irgi tampa akivaizdu, kad čia nėra bazinė komplektacija. Čia turim medžiaginius šonus kombinuotus su versta oda. Versta oda labai yra malonu sėdėti tiek vasarą, tiek žiemą. Visada, ko gero, man yra geriau už paprastą odą. Bet viskas, aišku, dar jos ir pakankamai patogios. Bet iš esmės visi pliusai čia kaip ir baigės, nes sėdynės valdomos mechaniškai, ne elektra. Jos nėra šildomos, tai ko gero šitų detalių tikrai trūksta.
kalbant apie multimediją, yra 8 colių įstrižainės ir čia yra, na, ta geresnė iš tų dviejų multimedijų, kurias galėtume turėti su šiuo automobiliu. Bazinėje komplektacijoje gautume siaubingą multimediją. Savo ruoštų šita man patinka, nes vizualizacijos gražios, veikimo greitis geras, visos reikalingos funkcijos yra nuo navigacijos iki Bluetooth sąsajos, kelto automobilio nustatymų. Kas geriausia, tai čia yra ir Apple CarPlay, ir Android Auto sistemos. Ir man atrodo, kad čia yra ta vieta, kur Ateca nuo Tiguano arba neatsilieka, arba jeigu ir atsilieka, tai labai labai nedaug. Nu, po multimedijos, kaip visada, noriu truputėlį papasakoti apie galinio vaizdo kamerą, kuri mane iš tikrųjų maloniai stebina, nes vaizdas kokybiškas, yra juostos, kurios mums padeda važiuoti vieną ar kitą pusę, nes sukiojant vairą, plus turim 360 laipsnių kamerą, kuri padeda dar labiau parkuotis ir aišku turim parkavimo jutiklius. Tai kai automobilis nėra didelis ir mes turim tiek daug kamerų, tai na, šitoj vietoj problemų kilti neturėtų. Multimedija šį kartą turim dviejų zonų, viskas valdoma labai paprastai, trimis ratukais ir keletų mygtukų aplink juos. Ir valdymas iš tikrųjų yra identiškas šiek tiek senesnių metų dar ne faceliftintam paskutinės kartos Tiguanui. Dar paminėsiu tokį dalyką, kad čia šonuose yra dvi tuščios vietelės, kuriuose turėtų būti sėdynių šildymas, tai akivaizdžiai kiekvieną automobilį įsėdė ir tokį žiūrėdami galėtumėt pamatyti, yra šildymas ar ne. Na štai šioje vietoje prie pavarų permetimo svirties dar turime ir ratuką, kuris leidžia pasirinkti važiavimo režimą. Jos turime 3, Eco, Normal ir Sport. Ir aišku, yra individual, kur viską galėtumėt atseit nusistatyti pagal save. Bet man iškilo toks klausimas, ką pakeičia važiavimo režimai, kai mes važiuojam su mechanine pavarų dėže, priekiniais varomais ratais ir 1,6 litro darbinio turio dizeliu su 115 arklio galių. Ko gero, jis yra truputėlį bevertis. Vairuotojų rodmenys nėra skaitmeniniai, jie analoginiai, prasti, spidometras, tachometras, keletą papildomų rodmenų, viduryje borto kompiuterio spalvotas ekranas, kuris man labai patinka, nes jo valdymas ypatingai paprastas, toks, kaip pasakojau, jeigu žiūrėjot mūsų apžvalgą apie Škodą, tai viskas labai panašu, valdomo ant vairo esančių mygtukų pagalba. Tiesa, autopiloto rankinėlė, lygiai taip pat kaip Škodui, yra paslėpta ant posūkių svirtelės. Pats vairas, malonus lietimui, kaip minėjau anksčiau, nenutrintas. Nedidelis, čia slepiasi X raidė nuo Excellence komplektacijos, tik aišku norėtųsi, kad jis būtų šildomas, bet tokiuose automobiliuose galima rasti šildomą vairą. O dabar žinoma dėtuvės, tai duryse turim po tikrai solidžią dėtuvę, čia tilps ir didelis butelis ir dar keleto šiukšlių, kurias išmėsit vairuodami. Mano mėgstamiausias dėtuvės kairiai vairo pusėj gaila, bet nėra. Užtat čia turim dėtuvę, kur telpa telefonas, čia yra bevielio įkrovimo funkcija ir dar ko gero stalpintume keletą daiktų. Dvi USB jungtis, viena AUX jungtis ir viena 12 voltų jungtis. Tai ko gero kraut čia bus galima ką tik tai nori. Du podelių laikikliai, vienas mažas, kitas didelis, tas yra gerai, bet jeigu dėsit vieną podelį, tada yra gerai. Jeigu dėsit du, tai jie čia trinsis ir daužysis ir ko gero dažnu atveju kava išsipils. Porankis nėra labai didelis, nėra platus, maždaug tokio dydžio. Kas man patinka, kad porankis išsitraukia, pasikelia ir užsifiksuoja, tai vairuojant alkūnės pasidėt bus labai patogu. Turim vieną dėtuvėlę štai čia, kuri, na, tokia, sakykime, vidutinio dydžio, bet man patinka, kad turim dar papildomą įsidėjimą štai čia. Ir aišku, turim vietą pasidėti savo akiniams nuo saulės arba ne nuo saulės. Na, atsėdus į galą mane tikrai džiugina vietos kiekis, mano kojom dar, nežinau, lieka po 2-3 cm iki sėdynės ir nesiliečia. Sėdžiu prieki tikrai labai patogiai. Kaip matot, mano galvai vietos irgi labai daug. Toliau, turim milžinišką transmisijos tunelį, tai čia nelaipiusi ir nešakinėsi. Turim porankį su tokiu labai maloniu podelių laikikliu. Mes galim jį pasidaryti kaip tik tai norim. Tas yra geras dalykas. Tada čia turim tokią sunkiai atsidarančią skylę, bet čia galim, pavyzdžiui, kažką tai išsiimti ir parodyti draugam. Toliau, turim ISOFIX tvirtinimus vaikiškom kėdutėm. Po porą kišenėlių iš kiekvienos sėdynės turim dvi USB jungtis ir vietą, kur galim prispausti savo telefoną į kišę, jeigu mes įkraunam, kad nesimėtytų po visą automobilį. Naudingas dalykas. Ir aišku, langą, kuris atsidaro iki pat apačios ir lieka mažas, mažas kampelis, dėl kurio tikrai negaliu pykti. Bagžinės talpa 510 litrų su priekiniais varomais ratais ir 485 su visais varomais ratais. Lyginant su konkurentais, tiek pat kiek Tucsonas, 513 litrų, bet Tiguanas laimi su 615 litrų. Taip, bagažinė yra pakankamai gili, čia telpa atsarginis ratas ir dar truputuko vieto šonuose, bet čia, aišku, susidaro didelis kampas, tai kažką iškeliant gali būti, kad vis nubrozdinsit.
Toliau šonuose yra pora kabliukų pirkinių krepšeliam, keli tvirtinimai sunkiam kroviniui, mygtukas, kuris ištraukia kablį, labai geras dalykas, o sėdynės atsilenkia vos poros rankinėlių pagalba, tik aišku minusas tas, kad jom nusilenkus susidaro didelis kampas, tai čia kažką įstumti ar ištraukti jau reikia sudėti šiek tiek pastangų. O dabar dažniausiai pasitaikančios problemos. Yra pasitaikę atvejų, kai LED žibintus turinčiose modeliuose nustoja veikti priekinis posūkis, o prietaisų skydelis apie tai vairuotojo neįspėja. O dizeliniuose modeliuose gali pasitaikyti problemų su išsikišusiu kietųjų dalelių filtru. Tačiau iš esmės tai yra patikimas automobilis ir daug informacijos apie dažnas modelio problemas rasti nepavyko. Seat visada buvo tas toks truputėlis sportiškumo lygį turintis ženklas, turint omeny Vago grupę. Ir iš tikrųjų tai pakankamai atsiskleidžia ir su šio automobiliu, nes važiuoklė tikrai turi standumo. Posūkis automobilis važiuoja užtikrintai, kėbulas nesuvirsta, duoda tokį lyg pasitikėjimą vairuotojui, kurio taip ir norėtųsi. Ir manau, kad su tokio automobilio užmiesčio keliukuose, vingiuotuose būtų galima išspausti vieną kitą šypseną, ypatingai jeigu tokį modelį nusipirktumėt ne su 1,6 litro darbinio tūrio dizeliuku. Aišku, kalbant apie komfortą, yra visiškai kita medalio pusė. Ta standi važiuoklė, kurią ką tik pasidžiaugiau, truputėlį atima komforto iš automobilio ir važiuojant mieste per gulinčius policininkus, per gilesnes dabes, iš tikrųjų teks gerokai prisistabdyti, nes na, smūgis į kėbulą šioks toks ateina. Ir aišku, prie to prisideda ir didelė 18 colių ratlankiai. Bet smagu tai, kad išvažiavus į užmestį ir truputėlį pakėlus greitį, tai važiuoklės darbas akivaizdžiai tampa kokybiškesnis ir jau nebetiek trukdo tam komfortui. Pavarų dėžė šį kartą 6 pavarų, mechaninė pavaros jungiasi sklandžiai, automobiliui visgi dar tik tai eina 5 metai, sankaba irgi visiškai nejautri, tai ko gero net pats jauniausias vairuotojas galės pakankamai nesudėtingai važiuoti. Bet su tokiu automobiliu eina ir 7 pavarų automatinė DSG dėžė, kuri yra labai gera, veikia labai maloniai, pats važinėjus su 1,6 dizeliu kombinuotu su DSG dėžė, su visiškai patenkintas, tai ir su tokiu modeliu rekomenduoju rinktis automatinį. Kalbant apie sąnaudas, tai 1,6 litro darbinio tūrio dizelis mieste jums apie 5,5-6 litrų 100 km, jeigu važiuosim pakankamai ramiai. Ir tai yra geras rezultatas. Ir ko gero, būtent šis variklis yra pats ekonomiškiausias Seat Ateco's gamoje. Tai jeigu siekite ekonomiškumo, tai rekomenduoju rinkti šitą. Jeigu aišku norit truputėlį smagesnio važiavimo ir galios, tai jau žiūrėkit nuo 2 litrų ar į benzinus ar į dizelius. Kalbant apie garso izoliaciją, tai na, šiuo metu važiuojam beveik 80 km per valandą ir jau truputėlį girdisi vėjo švilpimas, truputėlį girdisi ir padangos. Aišku, akceleruojant stipriau girdės ir variklis, tai garso izoliacija tikrai nėra stiprioji šio automobilio pusė. Na, matomumas priekyje labai geras, sėdžių aukštai, veidrodžiai ne patys didžiausi, bet tikrai nėra maži, statramšiai nėra platus, tai prieky viskas labai gerai. Žiūrint per galinį langą, man truputėlį trukdo, turi galiniai statramšiai tam tikrose vietose, bet iš esmės vaizdas nėra prastas. Ar verta pirkti Seat Ateco? Na, automobilis kietokas ir tikrai turi šiek tiek pigesnių plastmasių viduje. Iš kitos pusės jis puikiai valdomas, praktiškas viduje ir turi gerą kainą rinkoje lyginant su nemaža dalim konkurentų. Tai jeigu ieškočiau tokio automobilio savo, tai šitą tikrai apžiūrėčiau. O šiaip bičiuliai, kaip visuomet, ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit pasubscribint, palaikint ir susimatysim po savaitės.